Pirma žuvytė. Lydekiukas. Ugh, tai tau chebrytė, ne? Pirma žuvelė. Nu, pabėg. Nu. Į snapelį. Ant popiuko. Ką, chebrytė, matot, kas per masalas? Nieko čia nebus. Reikia mums replyčių. Pasilgau šito ežerėlio, labai pasikeitęs, dar labiau apaugęs. Esu įdėjęs video, ne? Vieną. Ugh, tai tau. Sveiki visi. Gaila, labai gaila, kad pirmo kibimo neužfiksavau. Šiaip gan greita žuvis. GoPro 10 yra ta funkcija, kad 30 sekundžių atgal laiko mašina filmuoja ir kažkaip buvau įsijungęs, bet nežinau, kažkas nesigavo, žodžiu, pačios emocijos neužfilmavau, žiauriai geras kibimas, lydeka nedidelė, stengsiuos šito nekartoti. Tai ką, paviršiniai masalai, kol leidžia, matau, kad kils vėjas, nes rūkeliai mane neša, valteliai irgi neša ir va tarp tokių kopūstų, mes buvę čia šitame žiūrė, sekliam su jumis. Tarp tokių kopūstų pabandysim pagauti kažką tai. Ešerys lydeka jokio skirtumo, svarbu būti kibimu. Realiai nebuvau, pernai turbūt nebuvau, labai pasikeitęs ežeras, labai stipriai. Dar daugiau kopūstų, būdavo toksai egliukas ant dugno, jo nebėra, nežinau, išnyko. Tai žodžiu, ramu, daugiau mažiau kol kas, bet veiksmo nėra. Kiek žiūriu, stebiu ežerą, nei išėjimų, nei kažką, nes šiaip labai lengva gaudyt. Labai matos, kur žuvis, kai gylio nėra, ne? Pliaukš, lydeka užvaikė, nuvariais popiukų, kliurk ir kala. Tai bandom toliau. Planas toks, ko leidžia, dar kokią valandą leis, turbūt nebus bangelės ant popierio, o vėliau yra keletas dobyčių, tai wobleris sukrė, kažkas negiliai neriančio, dar patikrinsim tenai. Tai tokia labai trumpa rytinė žvejyba. Ir tikiuosi bus sėkminga. Nu, pirma žuvis greitai. Davai, antra. Pirma žuvis šiaip realiai sunkiausiai gaudos, o antra jau iš eigos. Žuvėdras gaudo. O tai tau ir vėl būsiu kamerą užmygęs, labai ilgai žuvies laukiau. Ai. Nu, bet tokia ta, kad taip stačiai išėjo, atperka. Ant popiuko atperka visus kibimus. Geras slibinas. Stiprus. Ant to sėklios. Žiauriai gaila. Nu, nebešuo. Ai, kaip gaila. Gražuolis, lydekas. Nu, bet kai segė, kiebra gaila, kad kibimo neišfiksavau. Gražus lydekas, apie kilas 3. Visada ant popo gaudot, ant paviršinių yra daug smagiau negu atperka. Ant sukrės voblerio angumos, tai toks, ta prasme, toks kibimas, kurį pamatė, džiauri džiugios, kad užfiksavau, aš jim pavargo. Ir ta žvejyba tokia gaunas, plaukė. Daira eisi, nejuda, žuvis šiandien visiškai nejuda, išėjimą mačiau tik vieną per visą ežerą.
Tai realiai kas įdomiausia visada būdavo va, žolėse, kampiukuose, kažkur paduot. O dabar abu kibimai realiai toli nuo žolės. Žolėje nestovi. Nu romantika, romantika, į lydekas gaudyt, man čia va pats lydeka, tikrai ne mano žuvis. Aš ešerį daugiau renkuos, bet paviršinis masalas tai yra kažkokia fantastika. Pavadys blogas. Neturėjau pavadžių, tai florą užsidėjęs. Andriuko ryštą. Tai truputį per sunkus jisai. Viskas vyksta sekančiai. Turiu jau įdėjęs vieną video, tą temą. Labai faina, dar su sena kamera gaila. Ne GoPro. Bet, žodžiu, metimas. Ir visada kontakte su masalu. Kliurk, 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 kliurk. Visada žiūri. Ir dažnai būna, kad žuvis, kai ateina, pradžiai pamatai ataką ir iš to strioko net būna dar smūgio negauni, o jau kerti. Tai emocijos iki dabar rankos dreba. Jau geriau retos to žuvis, bet tai tokios. Ir lydekos gražios abi. Ne silkutės. Keista, kur tos silkutės. Nu labai nudrožė šitą ežerą brakonieriai. Gylio nėra ir žeberklais bado čia buvom prigavę. Ir tinklus ant dobių pastato, tai žodžiu vietiniai praretina gretas. Gaila, anksčiau buvo labai daug, daug smulkios žuvies. Nežinau, ešeriukas neprašovė dar šiandien. Kas keista. Šiaip būdavo tie kabinas, tai tarp tų lydekų nuotaiką praskaidrindavo. Bet šiandien kotais nėra. Ir nereikia daryti metimų vieno prie kito. Į vieną pusę, į antrą pusę, į trečią pusę nėra aktyvios, nepataikiai po galvą ir toliau plauki. Nėra nepataikiai po galvą ir toliau plauki. Kas šviečias nuo pietų ant 12 turi lyt. Tai toks ir planas, kad pabūsiu iki lietučio arba kol sukils bangelė, nes tuoj jau žiūriu šiaušę, jau ir valtelė gerai neša. Reiks pabūt, o po to nežinau, gal dar dobytę patikrinsiu. Turiu įsidėjęs tokių voblerių, tvičinginių negiliai neriančių. Pravarysiu. Tai va tai, va metimukai, vėl ir kliukai. Ir toliau ieškot aktyvios. Nu dar nors vieną kibimą. Visada viena žuvimi daugiau stengiuos pagaut. Nesvarbu, kokio dydžio jim bebūtų, bet tas purslas. Romantika, chybrytė, tokia romantika. Ai. Matėt? Ai, smūgis buvo per anksti, pakirtau. Ot grybas ir dar užpyniau. Rankos dreba. Ai, kaip gaila, lydekių kašovė. Man atrodo, nedidukas. Turbūt nebe kartos, bet bandom. Blogas labai kampas. Ai, kaip gaila. Matėt? Ai, tu savo kokioj aky šovė. Du nerealizuoti kibimai, hebra. Bet taip, kalia. Čia įmest. Dar kartą segė. Eik tu savo. Matėt, hebra, ar jūs matėt, ką padariau?
Nedidukė, aišku, toli dėkūktis. Bet matėt, kokioje kitai. Nerealu, nerealu. Jėmė, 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 nepaėmė. Fū, nors ir maža, bet emocija tai nereali. Tuo aš jau viską parodysiu online. Tai va dabar žiūrėkit, iš kur išėmiau. Tokiam va džiumbrynė, džiunglėse, ne? Nu ir kiek čia, aš neįsivizduoju. Nu 7 metrai, nu 8 metrai. Va šitoje kitai ta žuvytė buvo. Kosmosas, nerealu, žiauriai gerai. Aš čia prasidėjau, sakiau, nuimsiu popiuką, o ešerys, kaip arklys. Kur tu? Sakiau, kur tie klumpiai dingiai, yra, čia toje ešerė, tuoj pelkeliai. Gerai, gerai, gražuoli, gerai. Gražuolis, bėk. Žiūrim, gal brolis, bet jie pavieniai, šitie didesni pavieniai. Būna mažiukų randi masiškai, bet jeigu jau toks va ant 200 ir daugiau, tai pavienis tas išrys. Bet čia pirmas išriukas, net nebuvo krapštimų. Anksčiau masiškai jų papuldavo. Labai fainiai užpildydavo tarpus tarp lydekų kibimų. Tai pakšt. Viskas, keisiu taktiką, nueisiu tarp žolių, dar pamėtysiu aš tą popieriuką, bet kai bangelė, nu, nedirba jisai. Ir emocija, nebeta skibimas. Man paviršiniai turi būti ramu, visiškas štylius, tada matai, turi kontaktą su tuo masalu, viskas kažkaip kitaip, o va, bangelės, nežinau, ir negroja. Pagauti įmanoma, tikrai įmanoma, bet pačiam ta emocija dingsta. O kažkas tai mažo, kuo toliau, tuo mažiau. Kas čia, oi, koks tai ešerys, voblerio dydžio. Ir dar į barzdą, o čia tai ešerys. Kur jinai sėdėjo? A matėt, kur jinai sėdėjo? Vis tiek grįžo jinai. Pridaužyčiau šiai, jeigu imčiau gumą ir įduobęs, tai pagaučiau aš tų lydekų, bet va, radau dar taip, kur bangelė nepučia. Ajajajajaj, ciha. Kaip čia mes tave gražiai paleisim. Radau, kur bangelė nepučia. Pliaukšt. Geriau negu kylo angumose. Viskas, šufliuoju į krantą. Staigiai, toks sukilo debesis, nedavė pagaudyt, kaip visada sinoptakai apgavo. Sakė, nuo 12 lis.
Dabar be 20-10. Reik greičiau bėgti, bo pažiūrėkit, žaibas ateina, aš jau tiek kartų nutrenktas, kad nebenoriu. Bus čia škvalas. Sio, chebrytė, vieno gaila, kad neužfiksavau pirmo kibimo, pats geriausias buvo, taip iš šono, gal iš 3 metrų perkalė. Nu gaila, pirmas kibimas susimegojęs, pražiopsojau, bet kitus lygtais užfiksavau, tai va tokia emocija, pati mėgstamiausia lydekų žuklė, pats mėgstamiausias būdas ant popiuko, kliurk. Žodžiu, pagaliau atsigaudžiau, tikrai, kaip per porą valandų, tai fantastiškai. Praskaičiuotą pabėgau, tai. Sio, ančiukas. Ančiukas į bagažinę ir dar sausas namos spėsiu. Visada būna, dar 3 metimai ir šlapiu klynu namo. Tai pagaliau sveikas protas, kaip sakant, sužaidė ir aš važiuoju sausas. Varysiu vakare dar kur nors, nežinau kur, bet šiandien laisva diena, tai atlis dieną, ant vakaro jie aprims, lėksiu dar kažkur pablūdį.